mergaitė vardu Raudonkepuraitė. Mergaitė labai mylėjo savo senelę ir išsiruošė jos aplankyti. Eidama mišku, rinko uogeles, skynė gėlytes ir nei nepastebėjo vilko. Mergelė, kur paini? Pas senelę. O kur tavo senelė gyvena? Va ten už malūno. Ar matai? Matau. Taip tu. Tu eik šituo keliu, o aš šituo. Ir vilkas nuėjo pačiu trumpiausiu keliu, o mergaitė liko miške rinkti gėlyčių, skinti uogyčių. Vilkas nuskubėdamas išgirdo paršelius dainuojant. Vilkas, vilkas, nebaisus, nebaisus, eik tu vaikščia, įkimsus, įkimsus, įkimsus. Supyko vilkas ant paršelių ir puolė juos. O paršeliai išsilakstė ir pasislėpė tvirtoje brolio Nuf-Nufo trobelėje. O vilkas toliau nuskubėjo pas senelę. Beeidamas surado savo sušlapusius popierius, kaip leidimą gyventi miške. Pažiūrėjo į popierius, pavartė ir nežino, kaip popierius išdžiovinti. Eina pas šunelį. Luka. Sunelį, brolelį, išdžiovink mano odą. Gerai, išdžiovink. Šunelis paėmė popierius, pavartė, pažiūrinėjo ir nežino, ką su jais daryti. Bėga per mišką pagalbos ieškoti. Sutiko katinėlį. Katinėlį, vainasėlį, išdžiovink vilko popierių. Išdžiovink. Paėmė katinėlis popierius, pavartė, pažiūrinėjo, nežino ir ką daryti. Bėga per mišką, gal kas padės, bet staiga pelytė. Tip, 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 tip. Pelytė, pelytė, smailė mašytė, išdžiovink vilko popierių. Pelytė kaip griebė popierius ir pradėjo džiovinti. Taip džiovino, kad liko vieni popieriaus skuteliai. Ateina vilkas pas pelytę popierių pasiimti, ogi žiūri vieni skuteliai. Supyko vilkas ant pelytės, metė popierius į žemę ir sugalvojo įsikepti blynų. Sėdo ant kelmelio ir kepa. Kartą kepė vilkas blynus, žiūri, lapė atsėlina. Ei, duokite, kaimynas, duok laputį pusę vyno. Vilkas lapė vos išvydo, ausis išpaleipo. Išpaleido, čiupo, Čiupo blyną ir nusvilo. užšauk vilkas. Ant viso šilo. Pasisotiniais blynais visas piktas ir nelaimingas pasiėmė gitarą ir uždainavo. Paršeliai, prašau. Einam padėti vilkui dainuoti. Ir visi kartu padėkim vilkui. Dainuojam visi kartu. Nors esu negeras, man labai patinka džiazas. Sėdus lapė ir meška, kad dainuoju visada. Paprašyčiau briedžio,
visada. O kur suras draugų, tokių gerų, su jais dainuot kartu galėčiau visą dieną, nors esu negeras. Man labai patinka džiazas, stebis lapė ir meška, ką dainuoju visada. O žiūrovai mums paploja.